Protys puošti žalumynais, ar tai bažnyčia, ar kitas vietas, yra labai labai senas. Kada buvo pradėta puošti Punsko bažnyčia žalumynais, tikrai nėra žinoma. Aptikau žinutę, kada lankėsi vyskupas Baranauskas šioje parapijoje. Buvo parašyta, kad jis buvo sutiktas prie vartų išpuoštais vainikais padarytais iš ąžuolo. Ir žinome iš kitų šaltinių, iš nuotraukų, kad Lietuvoje, ar tai buvo sutinkamas vyskupas, ar prezidentas, ar kiti garbų žmonės, buvo vartai papuošti žalumynais. Šitie ilgieji vainikai, tai tikrai labai senas paprotys, kaip jis senas, gal kažkada pavyks patikslinti duomenis, bet žinoma, kad ir įranga buvo, kur buvo vainikai pakeliami. Tų vainikų būdavo įvairiais metais daugiau ar mažiau, iš įvairių medžiagų buvo pinami, bet sakytau, tikrai fenomenas, tai šiemet yra bažnyčios puošimas, kur visi vainikai padaryti iš žalios medžiagos, pas mus mūsų krašte vadinama Berlyno šakelių. Ir tų vainikų yra tikrai labai daug, labai ilgi, nuo bažnyčios viršaus nuleisti, apipinti paveikslai, Marijos paveikslas, titularinis, aušos vartų paveikslas, Čenstachavos ir vartai, ir išorė. Jeigu sudėtum visus vainikus į vieną surištume, tai aš turbūt drįstu sakyti, kad gal būtų pasiektas ir kažkoks Gineso rekordas, nes čia jau ne 14 metrų, čia jau eina turbūt kilometrai šitų vainikų. Ir turbūt vėl galiu sakyti, kad galbūt vienintelė tokia bažnyčia pasaulyje yra, kur taip išpuošta žaliais žalumynais, gėlėmis, nes kiek teko sutikti lankytojų ar atvykusių iš Lietuvos, ar iš Lenkijos tuo labiau, tai visi tvirtina, kad jų parapijose jau tokio papročio nėra. Tai mes šituo puošimu tikrai turime didžiuotis, bet kad galėtų taip būtų bažnyčia išpuošta, tai čia maždaug 1,5 savaitės dirbo labai labai didelis būrys žmonių. Pats pynimas ir puošimas bažnyčios, tai pradedam jau po vienų atlaidų, planuojam, ir pradedam darbą, kur 2 savaitės prieš atlaidos. O užbaigiam atlaidos Pivašūnuose, padėkodami už savo visus darbus ir už savo malonės, kurios būna Punsko žolinėse. 1. mėnesio 4. susirinka palaiminto Matulaičio maldos grupė ir per paskutinį kaip tik pasitarėm, kada ir kaip, kiek reikės moteriškių, kiek reikės berlynuko ir maldos grupės narės, tai yra pagrindinės pinėjos. Prasideda rinkimas berlynuko parapijos kapinėse. Yra pagrindinės parapijėtės, kurios jau moka tai rinkti. Pradžią visada padaro Janutė Burdulių, Kreivenų kaimo, kuri paskiau iš to berlynuko surasko tuos gražius vainikus. Daugiausia berlynuko tai visuomet prirenka Šidlauckienė, Ščerbinskienė ir kitos pinėjos ir paskiau prasideda pynimo ceremonija. Janutei Burdulių talkina kasdien apie 15 moteriškių iš mūsų parapijos. Pynimo vietą pasirenkam, kad nebūtų per karšta, kad nebūtų nelytų. Anksčiau pindavom prie senos klebonijos, dabar labai daug turistų eina ir trukdo ir dabar persinešam į privačius kažkur tokius apleistus pastogės ieškam. Šiek tiek dar yra pinama iš tujų ir tada yra čianai prie senos klebonijos, prie šulnio, kas gali, tai atneša šakelių tujų ir kitos moteriškės pina išorei vainikus iš tujų, o viduj viskas yra iš berlynuko ir viskas yra supinta mūsų geriausios pinėjos Janutės Burdulių, kuri
nesifotografuoja, nesifilmuoja, bet labai gražiai viską supina. O jai padavinėja tokias paukštelės daugybė, daugybė moteriškių. Kad tas darbas vyktų pusantros savaitės beveik, tai reikia ir užkasti, ir pavalgyti. Čia kaip tik matom pietus pas vieną iš pinėjų, kitos atnešdavo kažko užkasti, suvalgyti pinėjom. Vyko tokia senoviška talka su pusryčiais, pietais su neštiniais. Ir kas negalėjo ateiti pinti ar sveikatos neturėjo, paruošdavo kažką valgyti pinėjoms. Kitos nešdavo medžiagą, berlinuką, sekančios sudėdavo, surinkdavo viską ir supindavo į gražius ilgus vainikus. Tai truko visą savaitę, kitos jau nešdavom į bažnyčią, kaip sakėm, premjerką padarydavom, ar ilgiau užteks. Taip, kad tokias visas procesija eidavo kartais su vainikais, kad jie nesusipainiotų. Kai baigdavom pinti, tai buvo šeštadienis jau, ir kaip tik ruošėmės dvi vestuvės, tai dar padarėm ir pinėjos sustojo vartus vestuvinėm. Vestuvininkams. Tai kaip tik matom pinėjas, kurios baigė jau darbus, nes jau paskutinį vainiką traukėm prieš pat atlaidus, kad būtų gražus, švieži ir žibantys tokie. Vainikai buvo išorėj, tai tujų, o viduj visi vainikėliai yra iš berlinuko. Visios nusifotografavo. Tik pagrindinės pinėjos Janutės Brudulių fotografijos nėra, nes jinai važinėdavo ieškoti berlinuko į Vaičiuliškę, į Vaiponę. Dar mano tos pošėjos dar su mane ir ne tik ruošt vainikus, dar ir aptvarkyti aplinką. Tai labai buvo didelė talka aplink bažnyčią. Įėjimas pagrindinis labai daug visko ištvarkė ir neatgum seną sinagogą aptvarkė. Kadangi labai dažnai būdavo taip, kad dirbam ir kažkas ateina ir klausia, kur čia ta aprašyta sinagoga. O ten buvo baisu. Vat daugiausia gėlių atvežė iš Vaitakime Bernackienė. Surinko iš visų kaimynių Genutė ir visą mašinytę pilną gėlių atvežė. Pušėjos, tai pagrindinė Rasa Krakauskienė su dukrom, Danutė Slobašauskienė ir jom talkino Eliutė Jurkiūnienė. Pušėjos, pinėjos, etnokultūros veikėjai keliaujam į Pivašūnus. Ten užbaigėm savo tokią šventę ir šiemet buvom sekmadienį, dar ne paskutinė Pivašūnuose atlaidų diena, nuvežam dovanas, saldumynus Pivašūnų klebonui, kuris labai vaišingas, labai malonus, labai mus visada priima. Naujas vyskupas taip pat labai draugiškai ir maloniai net panoro nusifotografuoti su punskiečiais. Ir tuos dovanas, kurias mes nuvežėm, tu jau pasidalino su pilgrimais, jaunimu. Sako, mes gavom ir duodam kitiem. O tai yra vyskupija, iš kur kilęs mūsų dabartinis kunigas vikaras, tai mums yra malonu. Čia vat Pivašūnų, kaip tik klebonas, vyskupas, pranciškonų provincijolos kunigas Kungys ir vyskupijos kancleris. Na ir čia mūsų maldininkės, Pivašūnų bažnytėlė, vėl tos pačios, kurios pinė ruošia ir taip užbėgėm. Žolinės.